Šeimininkaujant virtuvėj, verdant sriubą, darant salotas, konservuojant, marinuojant, reikia supjaustyti daržovės. Žinoma, tai galima padaryti peiliu, bet daug patogiau tai padaryti supervarę Mando Chef pjaustyklę. Jinai sudaryta iš tai tokio korpuso, kai mes jos nenaudojam, čia yra 2 suktukai, jeigu juos sustatome ant spinučių, tai nelieka jokių aštrių detalių, galim ją bet kaip dėti į stalčių ar kažkur tai į spintutę. Taip pat yra laikiklis, prie kurio mes prisitvirtiname tą daržovės, kurią pjaustysime ir taip apsaugome savo ranką. Kai norime ją naudot, nuimam štai šitą detalę, čia pasislėpusi kita geležėlė, nes čia pas mane įdėta lygi, čia yra banguota, nuo to priklauso irgi jūsų pjaustimo įvairiausios figūros, galėsit pjaustyti ne tik lygiais griežinėliais, bet ir banguota, ir koriukais ir taip toliau. Toliau aš atlenkiu šitą kojelę, jinai turi tokias guminės dalis ir priekyje yra tokios guminės dalis, kad mano pjaustyklė neslidinėtų ir tada reguliuoju storį. Štai šitų būtent suktuku jį pasuku į save ir nustatau tą storį, kokį aš norėčiau, tada nusileidžia štai šitą detalę, atsidaro peiliukai, aš imu savo daržovę ir puikiausiai supjaustau. Dar yra kiti peiliukai, va štai čia jie taip išsikelia, juos galima reguliuoti, tiesa šitas suktukas reguliuoja nuo 0 iki 9, vadinasi aš galėsiu pjaustyti 9 skirtingų storių griežinėliais. Iškėlus šitas geležėlės, aš galiu pjaustyti šiaudukais 6 arba 9 mm pločių, bet ne tik tai galiu pjaustyti šiaudukais, galiu pjaustyti ir įvairiausiais kubeliais ir rombeliais. Jeigu aš darau va štai tokius judesius, mano daržovės susipjausto kubiukais arba rombiukais. Prie šitos pjaustyklės yra detali instrukcija, kur parodyta, kaip kokią figūrą supjaustyti. Tikrai jums viskas pavyks. Taip pat mes turime ilgai samų video, kuriame rodome, kaip naudoti šitą pjaustyklę. Tai įsigiję tikrai rasite daug patarimų ir tikrai išmoksite puikiai ją naudotis. Jinai labai aštri, todėl pjaustysit lengvai, greitai ir labai kokybiškai. Rekomenduoju.